Priimdamas Italijos moterų centro nacionalinio kongreso dalyves, popiežius pažymėjo, kad atsiveria vis naujos erdvės moterų dalyvavimui ir veiklai tiek bažnytinėje aplinkoje, tiek pilietinėje sferoje ir profesinėje srityje. Jei profesinėme pasaulyje ir visuomeninėme sektoriuje yra svarbus didesnis moterų įnašas, šeimos aplinkoje ši nuostata išlieka esminė, nes šeima mums, krikščionims, nėra vien privati vieta, tačiau namų bažnyčia. Šeimos sveikata ir gerovė nulemia bažnyčios ir visos visuomenės sveikatą ir gerovę. Moters buvimas namų aplinkoje vaidina svarbų vaidmenį perduodant moralinius principus ir tikėjimą ateinančioms kartoms.